netgi trombonų ir trimito arba trompeto, kaip čia pasakyti. Bet bosinė gitara tikrai yra gana retai galima išvis grojant merginą. Ir dabar mes scenoje matysime su solo bosinė gitara grojančią Elzę Grubliauskaitę. Prašau į sceną. Pasitinkam. Oi, paskui susirinksiu. Labą dieną. Labą dieną. Na, kaip jaudinėsi? Aha. Aha, labai aišku. Taip, dabar klausyk, tau dar akomponuos Guostė Bridikytė, taip, klavišiniai instrumentai ir Leonardas Bėkša, fortepijonu. Mokytojas yra Leonardas Bėkša, taip? Mokytojas tavo, Leonardas Bėkša. Taip, jis mane ir dabar gros mušamaisiais. Mhm. Ai, jis Leonardai dabar mušamaisiais gros. Jo. Nu, ašgi minėjau, kad tai yra multiinstrumentalistas. Taip, Eduardo Balsio menų gimnazija. Taip, dabar ką tu atliksi, pasakyk? Pirmas kūrinys bus Paul Desmano Take 5 ir kitas bus Pivi Elio Chickenas. Nu, Chickenas, aš nežinau, čia vienas komisijos narys docentas pastebėjo, kad Chicken tai yra ne tas autorius, kur nor Chicken yra Jaco Pastorius. Ar taip? Čia pasavė prašyta Nils Langren. Tiesiog gal susimaišėm, nes jis pats daug kartų yra atlikęs. Ai, tai jūs jo interpretacija galbūt. A, bet pati kompozicija priklauso Jaco Pastoriui. Gerai, linkiu sėkmės sena. Susirinksiu sena. Thank you.
Taigi dar